дальше. Kačelsėtis reikia iš karto. 40 kaštonų žalių. Stabdyti negali, ne? Pumpuojam, pumpuojam, davai greičiau čia. 10 reikia šiandien. Nesiilsim man, prašom. Labai gražus fonas. Drąsiau, dramblį, drąsiau. Ir giliau. O. Pirma serija padaryta. Viskas? Dar viena serija. Tokia pat? Jo. Minutė 30 polisio. Bet mažiau ilsės mėsės. Ten. Tik tu kairę nuo dešinės skirti reikia. Judam. Judam. Tai aš tai judu. Judi. Dirbam, dirbam, nedaug liko. 16, 17, 18, 19, 20. Iš karto įmam. Как их там?
Dar gyvas? Gyvas, da. Kas liko, tik atsispaudimai ir šuoliukai. Atsispaudimai smagiau. Ką? Šuoliukai. Buvo kaip remygą ištreniravau kalnuose. Sėkmės. Šaunuolis.